svečiai, ponios ir ponai. Malonu sveikinti visus čia susirinkusius į 12-ąjį tarptautinį būgnų ir perkusijos festivalį. Ir tuo maloniau pasakyti, kad šis festivalis jau 9-ą kartą Ukmergėje. Per savo gyvenimo istoriją festivalis sukaupė didžiulį autoritetą ir yra žinomas ne tik Lietuvoje, bet ir toli už jo ribų. Noriu pasakyti, kad klausytojai turi galimybę susipažinti su įvairių šalių muzikų profesionalų, su šalių kultūra, su muzikais profesionalais. Per tą laikotarpį teko girdėti Meksikos, Brazilijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Italijos, Olandijos, Belgijos, Šveicarijos, Kroatijos, Vokietijos, Lenkijos aukšto lygio profesionalus muzikus. Džiugu tai, kad nėra vien koncertiniai pasirodymai, bet vyksta ir profesinio meistriškumo pamokas jauniesiems atlikėjams. Esu įsitikinęs, kad ir šis festivalis, kurį šiandieną pradedame, bus įdomus savo turiniu, bus malonus tiek jo dalyviams, tiek klausytojams ir manau, kad atsiras bendravimas tarp klausytojų ir atlikėjų. Taigi, linkiu sėkmės atlikėjams, malonių reginių ir klausimo klausytojams. Ačiū ir festivalį, manykime, pradedame. Ačiū už gražius, poetiškus ir prasmingus žodžius. Aš ne pats tiek daug